Visi su jumis sveikinasi aš Dienas ir Andrius. Ir šiandieną mes pakalbėsime apie artėjančius konkursus. Tai papasakok, Andriu, kas tai. Mes vakar kaip ir žaidom su Denu ir sugalvom padaryti Dotos 2 tokius kaip ir konkursus. Ir turim gan daug giftų, tai manau, kad mes darysim konkursą būtent Dotai, ir konkursas vyks kiekvieną pirmadienį, kiekvieną pirmadienį po vieną laimėtoją, ir taisyklės būtų tokios: jūs turėsit užprenumeruoti mūsų kanalą, be abejonės paspausti laiką po mūsų video, kurį kelsim būtent pirmadienį, ir be abejo parašyti komentaruose "noriu Dotos". Dar nesu įstikinęs, galbūt rinksim ir du laimėtojus, gal vieną, dar čia bus taip apgalvota. Nu ir Andriu. Ir kad laimėt, aišku, reikia Steam akaunto, o manau visi galite užsiregistruoti, užsiregistravimas nemokamai. Ir jeigu laimėt, duosim ten ar Skype ar ką nors, parašysit savo Steam niką. Mes atsiūsim. Mes tiesiog parašysim jam į PM'ą, kad jis laimėjo. Ja. Ir tada jis jau susisieks su mumis. Ja. Todėl šansai iš visų yra lygus, jeigu viską padarot. Tai yra rinkimas, bus tokia programa, kuri specialiai išrenka. Ir šansai, manau, visų bus vienodi, todėl visi turi galimybę laimėti. Tai va. Todėl dalyvaukit, raginkit draugus, ir be to konkursas vyks tik tada, kai mes turėsim 50 subų. Prasidės nuo tada. Jo, tai nežinau, jeigu iki pirmadienio kaip nors surinksim, tai tada darysim. Nes šiandien yra sekmadienis, o jeigu nesurinksim, nu tai tada jau gal trečiadienį padarysim. Nu ką nors sugalvosim, jau žodžiu. Jo. Todėl raginkit, subinkit, laikinkit ir žiūrėkit mūsų. Su jumis buvo aš, Dienas. Ir Andrius. Ir visiems iki. Iki.